Labas vakaras, sveiki įsijungę 7bet nacionalinę krepšinio lygą, antroji pagal pajėgumą Lietuvos krepšinio lyga ir šiandien sveikiname su jumis iš Vilkaviškio sporto ir pramogų centro. Ir jau varžovo aikštės pusėje Vilkaviškio Perlas čia visiškai laisvas, iš krašto atakuoja ir pataiko. Nėra kaip įkišti kamulio po krepšių Jakštui, čia vis tik tai Laurinas Kaveckis puikiai sugeba. Leščiauskas žengia į aikštę, dabar Kaminskis drąsiai ir sugeba įveikti, nes lieka Perlo atakai ir štai tokį metimą atlieka Stankevičius, bet atkovoja kamuolį po varžovų krepšių. Narsas atlieka perdavimą ir Stankevičius. Ir grubi klaida, bet Andersonas čia pat sugrąžina kamuolį savo komandai. Iš toli Žauneriūnas, 3 taškai krepšyje ir 2 taškai. Krepšyje Bancevičius pelno 4 tašką, dabar perima kamuolį, gražus perdavimas per nugarą, o čia 2+1 Modestas Žauneriūnas. Ir kas krinta į akis, kad ilgas atakas šiandien rengia Vilkaviškio Perlas. Žukauskas likus 3 sekundėm iki atakai skirto laiko pabaigos. Stankevičiaus metimas trumpas. Ir nedaug trūko iki puolime atkovoto kamulio, o dabar 2 taškai ir pražanga. Dar be taškų. Pradeda jis savo komandos ataką. Žukauskas iš kampo, taiklus, tolimas. Iš toli kiek atakuoja Vilkaviškio Perlas, 7 tikslus metimai iš 11 bandymų. Razutis bando atsakyti tuo pačiu ir atsako. Baltrimavičius, šis prieš Kaminskį, pameta kamuolį Baltrimavičius, greita Telšių ataka, Bružas lenda po krepšių, gražus atakos, bet ta ataka tęsiasi. Bružas iš toli, geras specialiai jam skirtas derinys, taiklus šios atakos metu Rasys suklydo, o dabar Razutis perima kamuolį ir lengvi 2 taškai, kuriuos pelno Rolandas Jakštas. Ir dar viena klaida, Žukauskas vagia kamuolį, 2 lengvi taškai krepšyje ir Bružas nesiryžo atakuoti iš karto, bet meta per Narsą ir pats Žauneriūnas iki galo, 2 taškai su pražanga, jau ne pirmą kartą šiandien Šinojus Radžius ir pataikyti jam dažnu atveju nepavyksta. Čia Narsas atmeta kamuolį prie 3-taškio linijos, Pažarauskas iš toli pataiko, išmetė bet kur, šansas Perlui vėl atitrūkti. Labutis nepataiko, bet ateina į pagalbą Edas Valenta. Panašiai žaidžia Vilkaviškio komanda. Žukauskas atakuoja, baigiantis ataką skirtam laikui ir Žukauskas iš vidutinio nuotolio atakuoja ir pataiko Manvydas Žukauskas. O čia Bancevičius ir labai arti pergalės yra Vilkaviškio Perlas. Čia Bancevičius perima kamuolį, išsaugo Andersonas, dar 2 taškai krepšyje ir dar greita ataka, Bancevičius dar kartelį pakelia, atakuoti jie jau nebėra linkę, tad tiesiog spaudžia kamuolį prie parketo ir eina sveikinti vieni su kitais šių rungtynių dalyviai. Rungtynės yra baigtos 80-61, Vilkaviškio Perlas iškovoja pergalę.